Sveiki! Ir šitą žaidimą turėtų žaisti tikrai daugiau lietuvių, nes jis sukūrė lietuvis, nežinau kokius, bet žinau, kad čia lietuvis. Ir dėl ko turėtų tikrai žaisti daugiau, šiaip ne vien dėl lietuvių, bet dėl mūsų gero ir nuostabaus prezidento Gitano Nausėdos. Gerai, aš šoku. Aš žinau, apie ką šis žaidimas, bet įsivaizduoju, kad jis žiauriai sunkus. Aš maldau, kad ten netupės daug Nausėdų ir mane neužpuls, nes man yra tikslas rasti kažkokį slaptą Nausėdą. Liktais maldau, kad nebūtų Nausėdų. Aš bijau teit, aš žinau, kad jis žudo labai, paskui gali persrauti, bet aš noriu pamėginti vait, gal čia kažką rasiu. Aš žinau, kad čia nukopiant yra Slendermeno mapą, bet aš labai seniai žaidžiau. Gerai, varam čia paieškoti. Tai jau dabar matau kažkas duris. Rodikit duelės. Biškį žlagim. Ir nieko čia nebuvo. Ką? Aš liftų galima kilt kažkaip. Ne. Negalima. Arba aš nemoku kažkaip. Gerai. Taksitės toliau keliauti ir ieškoti naujų vietų, man, nes mano mys yra slaptą Nausėdą. Ir yra slaptą Nausėdą. Video baigsis. Aš išėjau iš tos vietos. Bet dar liko va šitą neištrinėtą vietą, aš turčiau viską ištrinėtą. Man nebent ras Nausėdą kažkaip tas slaptą, nu pažiūrime, čia buvo slaptas Nausėdą. Aš šitą žaidimą rekomenduoju irgi pažaisti. Nu, kaip laginu čia. Čia nieko nematau gero. Gal reiks dabar reikti rizikuot. Aš labai bijau, bet nu, tikiuosi. Valdžios, kad nebūtų Nausėdų begalį. Au, ne, dar kitas durys, aš meldžiu, kad nebūtų Nausėdų. Čia matau gerai uždarytas. O, ne, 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 ne. What? What? Au, ne, aš prisroviu. Kėdynas pragaras dabar buvo, aš esu šitą žaidę, žinokit, žaidimą, aš žinau, man buvo taip, kad jie, va dabar jau viskas prasidėjo, man mirtis, jie iš niekada neišeis. Jie iš niekada neišeis. Ne, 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 nors žmogliu, kur realiai galiu pamėginti paskeisti. Nu, ko jis nepasikeičia. Man atrodo, neegzistuoja tokia funkcija, kaip paskeisti. Mano mys yra slaptą Nausėdą. Aš privalau, palagavim kažkaip jos nuviliot ten. O taip kažkaip tu. Jaučiu, kur aš jau nežinau. Gal durna mintis, biškai gerai. Varau pamėginti. Meldžiam dėl. Kokį kvailį Nausėdos, jaučiu, kur aš vaikštau. Kenčiu Nausėdos. Fui Nausėda. Jie nujaučia, kur aš esu. Jie nujaučia. Nu, aš pamėginsiu persijungti į kitą serverį, jei dabar nepavyksta. Pavyksta? Pavyks, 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 pavyks. Nu tu! Nusprendžiau dar kart persijungti į kitą serverį, dabar tikiuosi nebus čia pilna Nausėdų. Aš pradėsiu. Dabar tik iš tą Jevą. Ką tu dar, Jevą? Jevą! Ne, nu, ne, nu. Man nerina, kad jį palagin. Jis, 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 jis. Aš greit toliau. Yeah, buvom ten, tai reiks eit, manau. O, jie atvaro, tie Nausėdos atvaro. Aš nors atidarysiu šitą, aš nors atidariau šitą. Nausėdos esas siaubingiausi žmonės. Ne. Bet aš gerai, kad dabar daug žmonių realiai. Svarbiausia, kad mūsų neužbarakaduotų. Oi, man atrodo, dabar rausas, jie rausas prie čia. Jei mes įstriksim, čia bus didžiausia tragedija. Tu nausėda, tai nuviliok šitą ugnį, nuvelioja kažką. Jas, prasmukau. Jis. Žmonės. Bet nie... what the heck? Nesupratau, tualetas toks didžiausias. O mes šiuduje tualeto Nausėda slaptas. Ei, ramykitis, Nausėda, nebejakinga. Jie tokie pasmerkti. Jie net negali uždėpti grinai, pažiūrėkit, žmonės. Ojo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 j
ramiau.
Ai, net nesislėpia nausėdant, ten nieko nėra. Jie grinai jų daugiau prilėkė, aš nežinau kaip dabar nuo jų pabėgsiu, aš noriu reikti gal viską ištyrinėti. Tad aš noriu rasti slaptą nausėdą. Ta video baigsis. Ai! Ai, kvailijas. Aš dar bėgsiu ir uždarysiu esu taip. Neusitarė. Bet dabar galėsiu taip bėgti čia. Ir ten nausėdum. O! Aš geru einu ten. Laiptukai. Aš žinau šitą mapą. Nes sakau, seniau žaisdau čia Slendermino. Gerai, čia išbandom. Tikrai čia bus. Nelabai suprantu, kas vyksta. Einam iš čia. Nausėdos yra... Blog žmonės, man atrodo, gali čia būt. Kas čia? Nesuprantu, kas čia, tas pats. Man jau baigė atsihilinti gyvybės. Nausėda! Nereikia nausėda. Aš būsiu geras pilietis, doras. Tik nemušk. Nausėda, raminkis. Raminkis. Nereikia nausėda, tu per greitas esi nausėda, biškiai, ramiau, nausėda! Ne, nausėda, tik ne tu, geriausias, ne, nausėda, ne! Jis mane tu nužudys, ne, jis per tau greitas, ne! Aš išėjau iš čia, aš turiu bėgti, ne! Ne. Aš dabar bijau, kad čia begali bus nausėdų. Tik tu. No. Kodėl čia tiek daug nausėdų? Ai, viskas gerai. Bėk! Aš užsibarakoduoju, aš čia geriau tupėsiu. Taigi prakeiktas nausėdus nežinas nuo mūsų. Ugnė, nepatariu tau to daryti, nepatariu. Gerai, ai, tai uždarė kažkas duris, šaunuolis, protingas žmogus. Gerai, ugnė, tai daryti, nieko nepakeisi. Psichai nausėdus, svarbiausia, kad nenužudytų. Ai, čiagi buvau. Net pamiršau, kur buvau, granai toks. Supratau. O jezu, nausėdas, O jezu, pulkite vieną, jis durnas esu, pulkite, aš einu dar kur neištirniau, pulkite vieną durnį, aš einu. Ai, ne, nausėda, nebūk durnas, nausėda, tu geras esi. Eik, tu žinai. Lemba, man jau paknysu čia grinai, tu pėdnis, nausėdur begalė. Jie grinai ateina ir puola visus. Aš jau čia myrės, aš... Ir vėl uždarė durinus duris, aš gerai, va čia pabūsiu, žinok, čia saugiausiai ir. Nes jau buka pročiai, nesu jau buvo išlipti čia. Tokiu biškai žmonių prašalina, aš toks eis kažką sekios, aš toks grinai... Neuždarykit durų, psichinius. Aš grinai, va čia pastovėsiu, tu jie ateina, ateikit. Ko man taip lagina? Okei, aš nugriuvęs, gerai, tęsim savo ekspediciją, tol kol, man atrodo, žiūrėka nespėsiu, žinot, nespėsiu rasti, aš nausėdį sato, nes man atrodo, ateina man galas, gerai, tu eik pirmas, tau užsupuls, ne, kaip greitai nužudė, nausėdų, tu psichas esi, tu sušiktas, tu psichas esi, ne, video čiū nebekėsiu nausėdus, jis per daug durnas. Per daug tai durni nausėdus, aš nežinau kaip čia daugiau laimėt, aš nesuprantu visiškai. Nausėda, nereikia, nemuškit. Kur sužbarikadaut nausėdas, aš tikiuosi dabar man...
Palagino intikas. Mano tėlas susikrovinėja. Nu, žinok, žmonės dar mirštų, dabar mirštų. Aš baigiu video, aš protestu nausėdu. Jų per daug tiesiog. Ne, man tėlai 1% čiūjų. Aš su mūsų atfilmuotų. Antri, man tėlas susikraus. Arba padėsiu krau telefoną ir bus logiškiausia. Oi, palaukite, aš toj tėlai. Aš žinai, padėjau tėlą krauti ir žiūriu, nausėdos atlikė. Nausėda, prakeiktas. Aš negaliu stumtam prezidento, aš negaliu stumtam pri... Žinai, kad nausėda, aik... Gerai, ir dabar pavyks mums nueit pas naus... pas... nužudant nausėdų. Aš paskui eisiu tie... Atsip... Aiktusau! Ne, man atrodo gyvenime nepavyks, aš čia eisiu dabar ten vidurį, nes kitaip manau neperiusiu. Aš nemanau, kad jau periusiu kitaip. Čia nebeįmanoma, čia visok per daug tų nusėdusių žmonių. Nusėdu. Visok per daug, aš bijau nedaryti tas duris. Žinai, ką nedaryk tu jau. Pagau. Ne. Ai, gerai, prasmuko. Bėg. Aaaaaa! Žinot ką? Dar, va, dabar mirštu. Aš nebeieškosiu tų nausėdus. O ne, nausėdus esu prakeikti psichai. Aš gal geriau tiesiog... Gerai, dar, turiu, aš privalau. Oi. Aš grinai privalau rast. Aš privalau rast laptą. Gerai, viskas, vienu žodžiu, su jumis buvo Dograst ir... Dabar tikrai paskutinis. Vat dabar mirsiu. Ai, matugi... Ne, man lag... Ne. Gerai, pamirškim slaptą nausėdą. Pamirškim, aš nežinau, kur jis yra. Aš neįsivaizduoju. Man per daug lagų. Aš likau be galvos ir be... Ai, gerai, tą su rankom, bet... Na žodžiu, su jumis buvo Dograst ir... Čia, aš neturiu žodžių. Nausėdų per daug, jie per daug galingi. Tiesiog per galingus yra nausėdų. Nu, padarysiu. Su jumis buvo Dograst ir pasimatysim kitam video. Būtinai uždėkit laikų ir prenumeruokit kanalą. Ai, patiko. Na, ai, noriu tokių daugų video. Ate.